ir kiekvienas rungtynės ruošėmės. Turėjom po Neptūno porą treniruočių, kažkiek prasėjom jų derinius, kažkiek kur patys turėsim juos atakuoti. Viskas atrodo tvarkingai, naujokai pasijungia, įvedinėjom juos į derinius. Tai tiesiog ruošėmės ir tie. Žiūrint į statistiką, Virtus neturi vieno išreikšto lyderio. Ar sunkiau ruoštis prieš tokią komandą? Iš dalies vis tiek ruošėmės visom komandom panašiai, tai gal kažkiek jie pavojingesnė nuo to, kad visi žaidėjai daugmaž vienodai pelno taškų, tai nepasakyčiau, kad ar sunkiau ar lengviau, tiesiog reiks ruoštis visiems. Kuriuos žaidėjus išskirtumėt kaip pagrindinius ir kuriem galbūt sutelksit didžiausią dėmesį? Tai matėm, kaip Teodosis žaidžia paskutinės varžybas, kaip skirsto tos perdavimus. Belinėlis yra formoje, Vimsas. Ta prasme, jų galima vardinti ir vardinti. Ta prasme, tikrai bus daug ką stabdyti, jų pokrepšių Džeitechą turi Mikį, tai žinai, bus tikrai ką veikti. Gal pirmas varžybas, mes daug naudom tos Vičiolt gynybos, tai šiai dienai, manau, gal kažkiek toks planas bus biški kitoks, tai matysim. Kuo galima paaiškinti tokius Virtus bangavimus šiame sezone? Nežinau, mes savęs žiūrim, nežinau, kokia pas jo situacija, tai manau irgi nedėkinga, ten jie ir traumų turėjo, bet sako, negaliu komentuoti, ko nežinau. Patyrus traumą Kynanui Evansui, pats irgi turėsi kamuolį daugiau savo rankose, kaip galbūt pačiam šis vaidmuo? Tai ir kai buvo Kynanas, vis tiek nebuvo Luko, tai teko to žaidėjų žaisti, tai nieks nesikeičia, manau, tai dabar grįžo Lukas, turim Aizėją, tai tiesiog žiūrim savo pasakyt, daržą, ruošiamės ir tiek. Kaip ir minėjote, turėjot porą treniruočių ir su komandos naujokais. Koks pirmas įspūdis? Dar sunku jį susidaryti, kaip visi naujokai. Turbūt ateina, klauso tų patarimų visų, bando tą informacijos kiek daugiau pasiimti prieš varžybas, nes žino, kad to laiko nėra. Tiesiog įvedinėm jos į tos derinius ir abudu atrodo pozityvus, teigiami, noriai dirba. Tai kaip galvojate, ką gali įnešti šie komandos naujokai komandos žaidimą? Tai kaip ir žinom jų stiprybės, tai tikimės, kad tą ir įneš. Vėlgi, Aizėjui nebus lengva pakeisti Kynaną, kai Kynanas turėjo tokį sezoną, bet manau, kad jis yra tikrai galintis žaisti panašiai. Tai šiuo visiek tikimės energijos to kamuolio valdymo ir komandos valdymo kilę. Tai vėlgi išplės aikštę, jo metimai, matėm, kaip žaidė Baskonijoje. Gal paskutiniai sezonai nebuvo tokie gerėjam, bet vėlgi geras žaidėjas tiek iš Italų rinktinė, tiek tai Baskonijoje, kai žaidė. Tai tikėkime, kad abu mums duos labai daug. Kaip galvojat, kiek realu, kad jau šio vakaro rungtynėse jie iškart galėtų duoti naudos? Čia gal ne man klausimas. Tikėkime, kad duos kiek įmanoma daugiau, o kaip bus, pamatysim vis tiek. Nėra lengva. Nei vienam žaidėjui iš bet kur į kitą komandą perėjus per kelias dienas kažką duoti, tai tikėkime duos tiek, kiek įmanoma, mums daugiau, o pamatysim.